голосуємо, жийдемо балсас. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Taip ir kiekvieną ketvirtadienio vakarą sveikinamės su jumis ir čia žaidimo balsas Power Etrija. Šį kartą turim labai įdomių svečių. Dominikas nusimuilino kaip visą laiką. Ir šioje koncerto pasiliko geriau koncertą negu mus. Jo, jis pasirinko koncertą negu mus, bet mes turim vieną labai ypatingą svečią. Žmogus, kuris yra Counter-Strike Global Offensive tiesiog... Legenda. Legenda dievas. Tu esi geriausias lietuvių žaidėjas ar ne? Galima tave taip pavadinti? Iš žaidimo galbūt ne, bet iš pasiekimų jo. Kvikas. Mūsų studija Kvikas vienas ko gero iš garsiausių lietuvių žaidėjų. Kiek tu metų žaidi Counter-Strike? Virš 10 metų jau žaidžiu. Virš 10 metų. Mes dar, manau, trečioji daly laidos pašnekėsim su tavim dar detaliau apie visą tavo karjerą, kaip tavo pasiekti. Po kaulelį išnarsėsim. Jo, po truputėlį. Bet visų pirma, pradžioje, kaip ir kiekvienoje žaidimo balso laidoj, pradžioje būna žaidimas. Tai, bičiuliai, jau dabar galite paskambinti mums tiesiai į studiją numeriu 852-030-290. Suktoje sakyto žaidimas. Ir šiandien tema, pagal svečią parinkau, labiau su eksportu, su CS-u. Pažiūrėsime, ar iš tikrai pažįsti savo discipliną, kaip sakai. Tai visi, kas žaidžiat Counter-Strike ir šiaip gaudote sepliai reikaluose, tai jau dabar galite paskambinti tiesiai į studiją. Pažiūrėsim, kaip seksis. Tai mes vėl darom komandinį reikalą, ne? Pateiksiu teiginį, reiks atsakyti, tiesa ar melas. Okay. Tai mes su kuiko galim būti komandai? Aišku. Okay. Nu, tada pasiruošę. Bet tu, kai iškart žinosi atsakymą, tu iškart nepulk, sakyk, gerai, nes leis pamastyti. Nes aš spėjau, kad to laisvai atsakysis. No. Nebūtinai, čia iš bendrių labiau, žinai, gal. Nu, varam. Gerai, ar tiesa, kad esporte yra tik 5% moterų? Ne. Bet negali būti rimtai. Ar dažnai sutinki moterų turnyruose? Dažnai sutinku, nes būna ir praeitą kartą, kai buvom ir pačiam World Championship Games, tai buvo ir atskirai ir moteris, ir vyrai, bet manau, gal daugiau negu 5, gal 15. Nes čia apskritai sako apie visą sportą. Ne tik Counter-Strike, ta prasme. Ja. Tai ne, tikrai daugiau. Man atrodo daugiau irgi. Sakot melas. Jo, melas. Teisingai. Pasirodo, kažkur 20-22% yra moteris. Nu va, beveik. O šiaip merginos kitai žaidžia tas ar ne? Yra geriau, yra tikrai. Tikrai, ta prasme, ne kaip vyrai, bet jau yra. O lyg gėda būna prasileis nuo panelės? Būna gėda. Tiesa, turim vieną skambutį. Aliau. Labas vakar. Labas, su kažnekam? Su Toma. Tomai, tai klausyk, kaip tu laikaisi apie daug apie sportą, apie Counter-Strike, žinai? Na, labai senai teko žaisti, tai... Dabar kažką primiršęs, aišku, biškai. Mhm, tai gerai, pabandom tada su tavim ir pažiūrėsim, kaip gausis. Nu, bičiuliai, Sigitai, dar su vienu klausimu. Sekantis. Ar tiesa, kad šiais metais prognozuojame, kad esporto žiūrės daugiau nei 300 milijonų žmonių? Trečdalis milijardo, ar tiesa? Man atrodo, žiūrės daug, bet aš nežinau tiksliai skaičiais man. Aš girdėjau, kad kažkur ten, kažkokį tai stadioną olimpinį, berods kažkokį korėjai, jo. Kaip, o čia bendrai sudėjus. Tai mes visi trys sakom, kad gal stebės daug, ne? Nu, tikrai daug, bet nemanau, kad tiek daug. Tai, tai galvoju, kad ne tiek daug, ne? O, išsiskiria nuomonės. Taip, aš manau, kad tiesa, kad daugiau netgi. Žinok, aš irgi manau tiesa. Tai buvo tiesa. Yeah! Prognozuojama, kad žiūrės 300 tūkstančių. Dieve man, bet čia tai yra milijonai. Ne tik per Twitch'ą jaučiu, čia ir per teliką rodys kažkur. Per visur. Visur. Sekantis klausimas. Ar tiesa, kad dedus tai yra seniausias CSGO žemėlapis? Jo, man atrodo, jo. Jo. Taip. Jūs abu sako taip, aš kažkaip sunku, aišku, abijoti kaip du prieš vieną, bet kodėl man atrodo, kad jeigu pereiti tuos senesnius Counter-Strike laikus nebus, kad ar kažkai senesni yra? Yra daug senų mapų, kaip ten Prodigy, man atrodo, Assaultas, bet man atrodo, Dustas yra pats pirmas maps. Aš sakau, kad nežinau. Aš būsiu tas vienas išsiskyręs bičias, bet aš sakysiu, kad ne. Kaip radau informaciją, tai yra vienas iš seniausių, bet tai nėra lyg seniausias, lyg tais Siege'as yra senesnis. Ar... Siege'as, aha. Ei, šiandien 3 iš 3 jau pas mane, ne? Nu, šaunuoli. Stuotai stengiuos. Ar tiesa, kad CS'e negalime ateiti savo šešėlę? No. Tu 10 metų žaidė CS ar nežinai? Tiesa, man atrodo, jo, bet gali, tikrai žinau, kad gali matyti priešų šešėlius, bet savo, man atrodo, ne, negali. Kaip klausytojas galvoja? Jo savo tikrai negalima matyti. Negalima matyti. Aš nežinau, aš pasimetęs. Nu, jūs sakyčiau, kad negalima, bet labai labai sunku sakyti. Taip, negalima. Yes. Labai kas gerai pasakė, kad kitų gali matyti savo, ne. Okay. Ar tiesa, kad pirmasis esporto turnyras įvyko 1991 metais? Šitą tikrai nežinau. Neįsivaizduoju, nes esporto vis tiek... Apskritai. Jo, tai neįsivaizduoju, bet tikrai senai įvyko. Ir tai buvo, man atrodo, labai mažas turnyras, bet... Sakyčiau, kad gal ne. Aš tiesiausiu, kad taip. Ne. Kaip klausytis galvoja?
Nemanau, kad taip senai. Okei. Okay, pasirodo dar seniau. Dar seniau? 1980-aisiais įvyko Space Invaders turnyras. Tavis, aš bičiai susirinko ir žaidė Space Invaders. Ir sakė, a, šitas, kur šaudo. Jo. Šitos serijos. Nu. Ar tiesa, kad CSGO iš tiesų turėjo būti vien konsolių žaidimas? Ne, man atrodo. Mes kažkada apie tokį dalyką šnikėjom. Ne, man atrodo, nors šiaip išleido iš pradžių, man atrodo, negi iš pradžių versiją ant konsolį išleido. Bet manau, kad ne. Nes na, žinok, tiek... suktų jos į kitą klausimą. Jo, manau, kad ne. Manau, kad taip. Buvo... Aš tai sakau taip. Tomai, ką manai? Taip. Yes! High five, Tomai. Gerai, dar vienas. Ar tiesa, kad pirminėje CSGO versija buvo ir automobiliai? Ne. Na, galėjai važinėti, turiu meni kaip transporto priemonę. Šiaip Half-Life'e visant to varikliukė tikrai būdavo. Jo, čia būdavo modas. Bet kalbu grinai apie CSGO ir pirminę versiją. CSGO? CSGO. CSGO tik... Ne, nebuvo, man atrodo. Ne, nemačiau tikrai. Nemanau, kad... Žaidžiau na betas ir tikrai nemačiau. O trečioji nuomonė? Tomai? Nežinau šitą, neįsivaizduoju. Nuspėk, bandyk šaut. Nu, manau, kad ne. Okay. Nu, ne. Yes. Nes būtų per daug, nes jau PUBG būtų šiuo tada. Na, gerai, ir dar viena. Ar tiesa, kad Prancūzijoje privalai gauti raštišką tėvų sutikimą, norint įsigyti CSGO žemėlapį dėl teroristinių išpolių ir panašiai? Prancūzijoje? Taip. Neįsivaizduoju. Čia toks klausimas dabar net baisu sakyti po to visų įvykių, kas tam nutiko. Jo, šiaip buvo žmogus, kuris sukūrė žemėlapį pagal kažkokią mokyklą, grinai atkartoja ir jam uždraudė jį išleisti, nes kad teroristai nežinotų, kaip tenai man atrodo, net buvo jo. Iš mokyklos pašalinę. Tai. Jo, tai buvo tokia istorija, tai nežinau, šiaip sakyčiau, gal jo, gal taip ir turi būti. Okei, okay, aš tai sakyčiau, gerai, daleiskim, jo, tarkim, ir jo. Ir atsakymas yra ne. Čia visiškai sugalvojo randomą ant pabaigos, reikėjo kažką sugalvoti. Bet buvo tokia istorija. Kažkas tiek, tikrai buvo panašus, bet kad tai bus už raštiško sutikimo tikrai nereikia. Okei. Okay. Nu, nori dar vieno. Nu, paskutinį jau, šaunam. Gerai, čia labiau tokias sesteriams tikrai. Sužinosim, kas tikrai geriausiai žino apie Counter-Strike dalykus. Šitas viską lemia, gerai? Susitariam trysia, kad šitas klausimas lemia viską ir kiekvienas dabar už save. Ar tiesa, kad Overpass žemėlapė, nu, žinai, puikiai, taip. Galima išsiimti pinigų iš bankomato? Galima išsiimti, ta prasme, ne kaip sau, bet galima jas pamatyti, taip. Tai man tik belieka sakyti, Tomo, kaip tu galvoji? Manau, kad taip, galima. Jo, aš taip. Šaunu, mes trys laimėtojai. Tomai, ačiū tau skambutį ir linkiu gero ir gražaus vakaro. Iki. Viso. Va, puikiai pasisekė, mes galų gale visi trys sužinojom, kad viską žinom apie Counter-Strike'ą. Bet Counter-Strike'as yra vienas iš tų žaidimų, kur yra labai mažai dalykų, ką galima žinot, ar ko gero labai labai daug. Bet tu tokių smulkmenų, nebūtinai gameplay'us dalykų. Yra top 20 faktų, YouTube'e galima pažiūrėti, jo, yra įdomių dalykų tikrai, kurių nežino kiekvienas žaidėjas, netgi pro žaidėjai. Tai... Ten Team Fortress su muzikėlė gali klausyti per radiją, gali tenai Sportalo muzikėlę klausyti prie vienų durų, ten visokiai įsireikia. Jo, yra visokie paslėpti žemėlapėse dalykai, kurias gali susirasti kažkaip taip. Okay. Easternegai, kaip sakau. Cool. Mes po trumpos muzikinės pertraukos grįšim kartu su žaidimo balsu, jau bus su žaidimo naujienomis. Čia Leon Somov ir Kairas Darba sustoja laikas. Suime žaidimo balsas. Grįžtume su žaidimo naujienomis, šiandien turim ypatingą svečią Quickas, kartu sėdė su mumis, o tu šiaip apart Counter-Strike'o žaidi kitų geimų, ar nelabai? Labai retai, šiaip dažniau Let's Play'us žiūriu. A, okei, okay, tai tu... Visi apsišvietęs. Jo, visi taip praktaip, žinai. Arba streamus kokius nors, kaip kiti žaidžia, jo. Tai gerai, o dėl ko taip darai? Nes pačiam tiesiog nesinori investuoti laiko, ar jo, dėl to, kad šiaip... neprarasto pačio skilo su Counter-Strike'u? Labiau laiko gaila, bet ir skilas irgi, jeigu žaidi kažko kito FPS žanro žaidimo, kažkiek mažėja tavo vis tiek žaidimai, kažkokie įgūdžiai. Pirmoji naujiena, tai išeina naujas Battlefield serijos žaidimas. Ir šį kartą antras pasaulinis, kaip ir sakėm praeitą kartą? Dar nėra aišku, čia tiesiog pranešė, kada jis jau tikrai bus ir jį bus galima išmėginti birželio 9 dieną į Play renginyje, kur bus prieš E3. Ir dabar pranešė dar, kad jau pristatomasis filmukas in progress ir greitų metų jau galėsim YouTube'ai pasižiūrėti. Ir visi likes tau. Antras pasaulinis bus. Kaip tu manai, kuris... Kaip? Battlefieldas, kur vyks? Aš neįsivaizduoju, šiaip, palaukit. Paskutinis buvo pirmas pasaulinis karas. Tai logiškai būtų, jeigu antras būtų, jo. Trečias. O kodėl ne trečias? Trečias nereikia. Ne, jeigu jie neįna į tą futuristinį reikalą. Ir bus Amerika, Korea, visą kitą. Ne, no need. Nepykanta kompanija Konami. Čia po to Metal Gear Survival visas aš spėjau užsivedė, ne? Ir kodėl ta nepykant atsirado, pasirodo, kad tiesiog nori išseivinti papildomai žaidimą, turi mokėti 10 eurų.
Taip, prasme, kad seivą padaryti? Taip, papildomas seivą. Ne, vieną ar du turi, bet jeigu nori dar trečią, turi 10 eurų mokėti, kas yra ketvirtadalis viso žaidimo kainos. Nori papildomo personažo, dar 10 eurų. Žodžiu, žaidimas DLC tiesiog tapo vienu dideliu. Taip, įsivaizduok, jeigu CS žaidi ir nori ten žaisti antrą žemėlapį ir turi mokėti 10 eurų. Ne, man atrodo, nieks nežaistų tai. Nes... Ne, papai nori nusipirkti, tai natūralu, kad papildomai. Tiek jei tu sulaukia Konami, kad aš girdėjau, kad jis yra visai pusė velnio žaidimas. Aš girdėjau, kad tikrai jis nėra toks prastas, tiesiog niekas neperka dėl to, kad visi nekenčia Konami šiuo metu. Nu vat, priešas numeris vienas. Čia kaip įėjai, galima sakyti. Bet patys tau ko persišalė tikrai. Baigtas The Witcher serialo pirmosios serijos skriptas. Čia vienas laukiamiausių, man atrodo, daugumo žmonių Netflix'o naujas serialas bus. Ir... Bet jeigu skriptas baigtas, tai o jie pradėjo filmuoti, ar dar čia atitie tik tai kažkada? Kol kas tik tais pritaikytas pas scenarijus iš knygų į serialui. Ir jau paruoštas, jau kaip personažai aprašyti visą kitą ir bus matyti, kaip ten visas atrodys, bet kol kas, kaip sakau, net nepaskelbti aktoriai nieko. Tai gera žinia tai, kad Netflix'as, jeigu išleidžia serialą, išleidžia vienu metu visą sezoną. Kas turėtų pagrindinį veikėją vaidinti, kaip tu galvoji? Pagrindinį veikėją? Nesakyk dar Rokas, ne Dwayne Johnsonas, ne. Nežinau. Tikrai ne Leonardo DiCaprio gal irgi. O Johnny Depp, ne, bet Johnny's per senas Deppas jau būtų. Mm-hmm. Bet įdomiai būtų, man atrodo, su Johnny Deppu. Jo, jis padažyti, toks, jeigu charizmus turi. Taip, jis galėtų, bet argi pagrindinis veikėjas Witcher yra toks jau charizmatiškas. Jis charizmatiškas, bet jis, man atrodo, toks labiau ir rimtesnė pusė. Tikrai internete galima rasti tinkamiausių aktorių, net top 10, man atrodo, ir tikrai yra tokių panašių, ir tikrai tinkamų, tai manau, kad surinks Netflix'as daug investuos. Nes tikisi, kad gal tai bus Games of Thrones pakaitalas net. Okei, okay, netgi tai jau stipriai. Galima žiūrėti rimtai čia. Nvidia naujos kartos vaizdo plokštės jau šį kovą išeis ir kainos labai... Ai, palauk, čia tos GTX jau 2 milijonai 3 tūkstančiai, ne? Čia, iš esmės, kadangi dabar kas turi 1080 GTX, jau tikrai visi kieti. Palauk, 1080... Tai pamirškit, po mėnesio bus vėl prastas vaizdo plokštės. Tai 1080 skaitosi dabar jau the best of the best. Ne visai, bet praktiškai jo. TI versijos, man atrodo. Nu, TI, tenais Titanai visi yra geresni, bet šiaip išeis jau dar nauja vat karta su nauja architektūra ir žadama, kad nuo 30-50% bus našesnės. Ir viena vaizdo plokštė, kad nuo... CSS apie 1500 FPS, man atrodo. CSS šiaip labiau procesorius yra. Aš pats vaizdo plokštė nesim nusipirkau 1060 ir man iš vis ten 20-30 FPS tik padėjo. Aš galvoju, kas skaisi, GeForce GT, ten kokį 9300. Visiems CSS ten virš 300 FPS praktiškai pas visus. Priklauso daug labai nuo monitoriaus, man atrodo. O yra koks modas ten tokių HD rezoliucijų, ar ne? CSS-ui. Ne, kam? O kam? Nežinau, kad jie atrodo. Atvirkščiai, šiaip daugiau pro žaidėjo žaidžia su prastesnėm rezoliucijom. O kodėl taip yra? Nes A, įpratimas, B, kažkaip jiem geriau valdosi pelė ir C, daugiau FPS. O pats kaip žaidė? Irgi su prastesnė rezoliucija, nes pasakė, kompiuteris nėra labai geras na jie. O dabar gal geresnė galėjo? Jo, atsinaujinsiu be abejo. Okay. O šiaip dabar profesionalai naudoja monitorius labai gerus? 240 Hz. Tai mano 144 jau atrodo prastai. Ne kažką. PS Plus ir Xbox Live Gold kovo mėnesio žaidimai pasirodė, kurie turėtų išeiti. Ir Sony kėlė iš peties. Nu kaip, nes Bloodborne'as ir Ratchet & Clank. Čia jau klasikiniai. Čia jau tikrai labai puikiai. Ir be to pranešė, kad tik dar metus duos nemokamus žaidimus tiek PS3, tiek Vita konsoliai ir 2019 metų kovo tai nutrauks ir dėl to viską investuosi PS4, gal ir PS5. Matai, man tikrai ne naujiena tai matyti, kad PlayStation Plus žaidimai yra geri, nes pastaruoju metu jie pasistengia. Tikrai. Aš tik taip pažiūrėjau tą eilutę, kur Xbox žaidimai nemokami šio mėnesio. Nu, Superhot yra geras. Aš lygiai tą patį norėjau pasakyti, Superhot yra smagus žaidimas. Visa kita... Kas tai yra? Tiesiog įdedė į library ir pamiršti. Kas tai yra? Kas šitie žaidimai? Pirmas kažkoks su motocikliukais. Trials of the Dragon, March Kicks of... With Brave. Čia iš vienas iš tų žaidimų, kas tu žinai, kai juos dalina nemokamai, tiesiog apie juos pirmą kartą sužinai. Ką reiškia Quantum Conundrum? Quantum Bellato. Aš kartą mane galvo, kažkodėl nežinau. Dabar svečiai atrodo visiškai negirdėti žaidimui. Eilinį kartą Sony's... Apdeda, bet man atrodo Sony's dabar labai stengiasi dėl to, kad ant Xbox yra Xbox Game Pass'as. Tik tai, kad... Vat, kas traukia. Viską, ką gali daryti Xbox dabar turėtų įsakyti, kad yra Game Pass'as. Bet mes gaunam... Yra Game Pass'as ir mes galim žaisti Quantum Conundrum. O jūs galite žaisti Bloodborne. Super. Bičiuliai, mes po trumpos muzikinės pertraukos grįšim, jau pašnekėsim su Kviku apie jo profesionalią Counter-Strike'o karjerą ir kaip tai pasiekti kiekvienam iš mūsų. Su jumis žaidimų balsas.
Šiandien laidoje turime ypatingų svečių, su mumis čia sėdi Quickas, yra vienas iš profesionalių sporto Counter-Strike'o žaidėjų ir ko gero geriausias lietuvių Counter-Strike'o žaidėjas. Kaip sakai, daugiausiai pasiekęs. Daugiausiai pasiekęs, gal ne geriausias. Nu bet kaip galima sakyti, ne geriausias ir daugiausiai pasiekęs? Nu, taip išėjim, nežinau. Palaiminga žvaigždė. Palaiminga va, grįtai žvaigždė. O koks tavo skillas yra, taip sakant, geriausias? Nes... Nu, man iš karto galva kyla kitas lietuvių žaidėjas, tai Karkasas. Aha. Visi sako, kad jis yra digleris, žiauriai gerai šaudo ir panašiai. Tai tu gali save įvartinti kaip kokį nors vieną? Aš tiesiog turiu daug rolių komandų, aš atlieku support rolių komandų ir aš labiau timplėj žaidėjas esu. Kaip Lebronas Jamesas. Jis tai gali viską. Net kaip supportas, čia žinai, kaip Rodmanas buvo su laikais. Du Rodmanas tik tai nusimdavo kamuolius. Bet nepradėkime apie krepšinį. Klausyk, o tai kada prasidėjo visa ta meilė Counter-Strike'ui ir ar čia buvo nuo Global Offensive ar vis dėlto nuo 1.6 laikų? Jo, nuo 1.6 laikų, nuo 1.5 dar netgi laikų, tiesiog tėtis mane kažkada nusivedė į kirpyklą, jau pasakau šitą istoriją YouTube kažkur. Buvo kompiuterinė šalia ir kol tėtis kirpasi, aš sėdėdavau toje kompiuterinėje, žaisdavau ir man parodė 1.5 žaidimą ir nuo tada jau viskas, ta prasme, pamėgau tą žaidimą. Tai jei per Source jaučiu dar tada? Ne, Source nežadžiu. Ne, Source nežadžiu. Žadžiu 1.6, tada mečiau, nes jisai buvo bemiręs jau ten 2012 kažkur. Aha. Perėjau prie Lolo, pažadžiau metus ar du, aš neatsimenu pratiksliai, ir vėliau grįžau į CSGO. Nes Global Offensive, sakai, žaidėjai nuo beta versijos. Jo, nuo beta versijos. Bet tai... žaidžiu šiaip savo, taip, for fun, kol. Ok, bet kažkurio momentu tai atėjo tas mintis, kad tu gali iš to užsidirbti pinigus, ar sakai, kad visiškai ne? Jo, kada išėjau už darbą, nes jau mačiau, kad, prasme, jau darbas man neša mažesnės pajamas negu counteris. Kaip finansuoja. Jo, tai jau tada supratau, kad reikia lyg per counterą kol kas. Čia pat klausykit mamos, jeigu neleidžia savo vaikams žaisti CS:GO. Visi dabar vaikai, tie, kad ir, nežinau, 15-16 metų, jeigu jūsų vaikai neruošia namų darbų, tiesiog žaidžia, galbūt jie visai greitai pradės iš to uždirbti pinigus. Bet tik galbūt. Jo, čia tik galbūt, jeigu daug stengsis ir dirbs. Ar jautiesi, kad žaidi visos Lietuvos vardu? Jautiesi, kaip, tarkim, Žydrūnas Savickas? Šiaip majorė, jo, aš taip realiai pasijaučiau, nes buvo labai daug palaikymo ir labai visi norėjo matyti Lietuvos vėliavą pačiam majorė. Ir realiai atrodo, kad visa šalis yra mano už nugaras ir visi palaiko ir jau žaidžiau ne kaip už komandą, ne kaip už save, o kaip jau už visą šalis. Tai o Grybauskaitė ir nespaudė į rankos? Kaip? Grybauskaitė nespaudė į rankos? Dar ne, kol kas. Nes buvo vieno interviu metu, jau žiūriu, ten kalbino vieną ten žaidėją ir praeina Lietuvos vėliavą fone. Plevisuodama. Klausyk, o ką padartum norinčiam atsidurti tavo vietoje žmogui? Nu, tarkim, jo, mes kalbėjome apie tos 15-mečius, 16-mečius, kurie žaidžia. Ar užtenka tiesiog pastoviai žaisti, mylėti tą žaidimą, ar reikia kažkaip dar labiau investuoti savo laiką į tai? Šiaip nėra jokios kažkokios istorijos arba sėkmės, paslapties kažkokios sėkmės. Tiesiog, mano atveju, aš tiesiog daug žaidžiau daug ir žiūrėjau profesionalius kitus žaidėjus, skaičiau naujienas, visada tom domėjausi ir visada norėjau kažko tapti. Ir kai tu turi tikslą kažkokį, kurias tu sieki, tai tu bet kokią atveju anksčiau ir vėliau tu to pasieksi. Ir visais įmanomais būdais. Tai sakau, nėra jokios paslapties, tiesiog reikia daug žaisti ir investuoti laiko daug. Bet prieš tai rašė mūsų dar klausytojais, klausė, iš kur atsiranda tie pirmieji remėjai? Pirmieji remėjai? Tai iš kur atsiranda? Tiesiog tavo komanda pastebi ir pasirašus. Tiesiog reikia gerai žaisti ir būsi pastebėtas. Jo, reikia žaisti turnyruose, pastoji rodytis. HLTV.org yra puslapis, kuriuose yra visi CSGO mačiai. Jeigu ten dažnai rodaisi, bet kokia atveju, kokia nors organizacija susisieks su jumis. Bet kaip realu yra, kad lietuvių, tarkim, žaidėjas gerai, lietuvių komanda, tarkim, jie gauna remėjo, nežinau, Razerį. Čia yra visai realus dalykas, nes kažkaip man atrodo, kad tos didžiosios įmonės jos nelabai žiūri į Lietuvą kaip į potencialą. Tai visų pirma, tai negauna remėjo kaip Razerį, gauna remėjo kaip organizacija kažkokia, kuri jau turi remėjus, jau Razerį ar ten SteelSeries kažkokius. Tai iš pradžių reikia organizacijos, iš ko to neremėjo, nes remėjai ateina pas organizacijas, ne pas komandą kažkokią. Tai. Okay. Aš visą laiką galvoju, kad visi Grazeris pasiemo ir sako, čia mūsų komanda. Bet Red Bullisgi turi savo komandą, ar ne? Turi, bet tai greičiausiai tiesiog yra dėl to, kad jie turi savo organizaciją ir tiek. Tai išaiškinom. Bet kažkaip matai, kaip čia viskas sukta pasirodo. Aš labai ilgą laiką norėjau paklausti, iš tikrųjų, o kaip bendraujama mačo metu tarp žaidėjų? Ar tai bendraujant tarpusavį, ar bendraujant tiesiog su treneriu ir treneris perduoda informaciją ir panašiai? Žaidimo metu, kai jau žaidžiamas yra raundas arba freestime'as yra, mes negalim kalbėti su treneriu. Treneris kalba tik per minutę per traukėlės, o šiaip viską priima kapitonas visus sprendimus, o kiti žaidėjai jam padeda. Tai o tai kažkas stebi, kad treneris nekalbėtų? Taip, treneri yra
treneris turi ausinės mikrofoną, jis yra kaip užmutinamas. Užmutinamas, taip. Okay. Užmutinamas TeamSpeak'e ir kai uždedama pauzė, jis yra atmutinamas ir... O viso mačo metu vienas su kitu tikrai gali bendrauti. Taip, viso mačo, ja. Bet tai klausyk, čia kaip tikrame sporte. Vat naujo kažką sužinojau. Aš visą laiką nesuprasdavau, o kokia rolė yra to trenerio. Jis iš tiesų patarė kažko gero. Taip. Man kažkaip atrodė, kad jūs pats kiekvienas esate kaip pat savo treneris ir dar kartu sudarot komandą. Ir aš nelabai suprasdavau, ko reikia iš to trenerio, ką jis tokio vertingo pasako. Visų pirma, tai treniruotėse treneris visada gali kalbėti, tarsi pačios treniruotėse, tai jis visada prilaiko discipliną, visada paruošia psichologiškai kiekvieną mūsų žaidėją. Tai o jau pačio žaidimo metu jis tiesiog stebi žaidimą, žiūri, kas mums išeina, kas nesigauna, uždeda pauzę, pasako, vat, jums gaunasi tas, daryk kitą, jums nesigauna tas, daryk kitą. Jeigu kažkas morališkai yra nusėdęs ir nekalba kažkaip, nedaudo informacijos, tai bando jį pakelti kažkaip iš miego, tai va, toks trenero darbas yra. O kalbant apie jūsų pačių bendravimas tarpusavyje, daug būna tokių rage momentų, kai ten atrodo jau nori mesti klaviatūrą. Būna, bet netgi tavo lygiai, ta pasiūrė, major league lygiai, žmonės būna taip išreidžina žiauriai. Taip, visose komandose to būna ir visam sporte, man atrodo, yra taip. Ir tarpusavyje nuo to niekur nepabėgsi, bet tai yra normalu ir visi to, tarsi prieina prie to profesionaliai, mes nesipykstam po žaidimo, mes tiesiog tai aptariam ir viskas. Tarsi nebūna taip, kad tam vandens butliukai išpila ant kitos komandos klaviatūros. Ant kitos komandos, ne, taip nebūna. Ar jūs toli sėdėt vidinu kitų? Bet mes galima. Mes galit, jo. Nu, jeigu mes jau gausim baudą. O kiek baudos? Įvairiai būna. Bet čia organizacija ir žaidėjai? Aš nežinau, niekada nebuvau gas. Klausyk, o tai, žiūrėk, o patys jūs treštokinat prieš kitas komandas ir kiek taip, ne? Taip, bet tai vėlgi, jos to negirdi, tai yra vienas iš būdų užvesti savo komandą iš vidaus, tai būna treštokinam, bet tai nėra kaip specialiai jos kažkaip įžeisti, tai yra tiesiog vienas iš būdų užsivesti. O čia kaip yra internetinis, kad ten visų žaidimų kaip žys čiteriai. Niekada nebūna tokių idėjų, kad lemo, gal jie iš tikrųjų tenais tai kokie čiteriai. Nu, kai žaidi online, ta prasme, kai matai komandą, tai tada nebūna, bet kai žaidi online, tai kartais ateina tokias mintis ir kartais pykstamės, ne, tai jisai čitina, taip, nieko nežinau, jisai čit per sieną, šanu, būna. O jau turnyruose jau tokios galimybės niekas. Jo, kai žaidi, jau matai priešais komandas, matai, kad už jų stovi referis, kuris prižiūri viską, tai jau tikrai žinai, kad jie žaidžia švariai. Bet tai jau įpilino YouTube'e toj video, ten įtarimai, jisai jau juoka kelintis tikriausiai. Jo. Bet aš beros girdėjau, kad kažkoks buvo čiteris, kuris beros lanė, jis kažkaip nuėdavo į savo Steam'o profilį, paspausdavo ant savo profilio nuotraukos, būtent avataro to, ir jam įsijungdavo čitai. Taip, būdavo. Ir su pelėm kažkaip pelės rašydavo. USB kažkaip rašydavo, įsidėdė pelę, įsijungė kažkokie čitai, iš workshopą atsižiūrė kažkokią mapą. Nes buvo tokia istorija, mums labai buvo įdomu. Čia pamoka, ko nedaryt. Šiai bėlė, lietuviai sakė, vieni geriausi koderių čitų yra. Aš visada galvoju, kad pietų Korėja. Aš taip ir žinau, čia Lietuvoje diša gera labai rašytas visas reikalas. Jo. Klausyk, o gerai, žaidimo, CS'as gerai, viskas ok, bet apskritai ateitį savo kažkiek planuoja vis dar su Counter-Strike'u, ant kiek tai yra ilgalaikis dalykas? Ar būna tas momentas, kai Counter-Strike'u žaidėjas išeina į pensiją, kai jis jau yra per senas? Jo, momentai būna, bet ta prasme aš neplanuoju tai darysiu counteriu, apskritai su esportu, man patinka visa ta industrija, turnyrai, kažkokie organizavimas, jų administravimas turnyrų, nežinau, trenerių galbūt būsiu, ta prasme kažkas su esportu tikrai, bet dar kol kas nežinau kas, tai žaidžiu CS. O šiaip būna, kad jaunesni žaidėjai tiesiog turi geresnę reakciją. Nes būna, sako, kad kuo vyresnis, tuo prašiau ir visiems ten paglostų Lofmeiseris, NPH, visą kitą, tai jau šiek tiek ir amžiuje, bet vieni geriausiai pasaulio visiems. Tai man atrodo, jau ta reakcija konteriu jau kažkur prie arčiau 30 jau tada lėtėja, bet jo, aišku, jaunesnis žaidėjas turi geresnę reakciją, bet kokią. Sigitai, nurašom, Sigitai, viskas. Man tik gata, tai žaistu. Bičiuliai, su mumis buvo... Gerai, pats sėkmingiausias, galima sakyti, lietuvių Counter-Strike žaidėjas. Pasimokė pralaidą. Ačiū tau, kad atvarėjai ir kokie tavo yra ateities planai pas turnyrai, gal kur galima tave iš vis pamatyti? Artimiausiu momentu greičiausiai Copenhagen Games bus, tai, o pamatyti visada galite per hltv.org. Tai visada kai pradėsi kažkada streamint? Jo, galbūt pradėsiu streamint, jeigu nusipirksiu naują kompiuterį ir rasiu savo laiko laisvą, nes kol kas labai užimtas. O Facebook'e gal turi fanpage'ą kokį? Išjungęs, bet turiu. Šiaip geriau sekite Twitter'e arba Instagram'e, jeigu kažkokių klausimų nori, tai visada Auris Quick Instagram'e arba Twitter'e. Tu žmogus humble toks, žinai, žaidėjas. Pasiekmingiausias, bet žiūri humble. O kur žaidimo balsą mes galim pamatyti? O žaidimo balsą tai visur, internete, kaip visada, Facebook'e, YouTube'e ir
paprasčiausiai žaidimų balsas.lt, kur taip pat rasite visus mūsų video. Ir Power Hit Radio puslapyje taip pat. Bičiuliai, ačiū, kad atvarėt ir iki kito ketvirtadienio. Visą iki. Suime žaidimų balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum.